Sveiki tiesioginės transliacijos internete ir Baltikum televizijos žiūrovai. Labas vakaras, ponios ir ponai. Kaip ir kasmet, mes su dienraščio Klaipėda skaitytojų pagalba iš atrinktų nominančių išrinksime metų klaipėdietę, prisidedančią prie Klaipėdos vardo garsinimo savo žodžiais ir darbais. Taigi, mėlieji, mes pradedame 21-uosius metų klaipėdietės apdovanojimus ir iškilmingą ceremoniją. Nepamirštama tokia jau tu, nepamirštama visų laikų, įstrigai tu man kaip melodija, taip stipriai, kada galiu groti ją niekada anksčiau. Nenorėjau nieko daugiau. Nepamirštama visų laikų. Nepamirštama tokia jau tu, štai kodėl miela, taip nepaprasta, tu turi tiek daug, tokia nepamirštama ir visuomet tokia išliksi mano širdį.
Mėlėjai, nepaisant kurios šiandien vardas nuskambės renginio kulminacijoje, visos esat nuostabios, visos esat ypatingos ir visos esat nepamirštamos. O dabar renginį norėčiau pradėti nuo sveikinimo žodžio, kurį kviečiu tarti uždarosios akcinės bendrovės Klaipėdos dienraštis valdybos pirmininką Tadą Širvinską. Sveiki gyvi, labas vakaras gerbėmėjai svečiai, labas vakaras mielosios metų Klaipėdėtės konkurso projekto dalyvės. Galima pasakyti, kad gyvename tokiu laikotarpiu, kada negandos keičia vieną kitą. Jas lydi susipriešinimas, susiskaldimas, pyktis, neapykanta. Tačiau blogis niekada nepasiduoda. Jis kovoja ir kaupia naujas jėgas. Turbūt galim pasidžiaugti, kad žmonių istorijoje gal ir nebuvo niekada tokio laikotarpio, kada taip lengva padėti gėriui. Na, tarkim, išsiųsti žinutę su parama Ukrainai. Iš tikrųjų, tai padaryti yra labai nesudėtinga ir netikėkite tais, kurie sako, kad jūsų, kad ir menki darbai ar parama nieko nepakeis. Netikėkite tais, kurie sakys, kad jūsų parama per menka. Tais mažais darbais darykite juos, eikite į priekį ir gėris nugalės. Ir gėris dar turi dar vieną tokį bruožą, jis yra užkrečiamas. Šitas projektas galbūt irgi yra to pavyzdys. Iš tikrųjų, aš net nebejoju, nedalyvavau šito projekto kūrimo pačioje aušroj. Bet aš net nebejoju, kad buvo tokių galvojančių, kad kaip mes čia Klaipėdos visuomeniai pristatysim po 20 moterų, ar mes jų tiek surasim. Patikėkit manim, jų yra tiek daug. Ir matosi, kad kiekvienais metais reikia dar ir atsirinkti, nes tų moterų, kurioms nusilenkti ir padėkoti, yra daugybė. Štai ir šiemet, ar ne, būrys moterų, jos visos veikia galbūt skirtingose srityse, tačiau visos jos daro stebuklus. Jeigu nedidelė, tai maža. Ačiū jums visiems, ačiū visoms dalyvėms. Jūs esate nuostabios, darykite tai, ką darot. Nebejoju, kad jūs darote truputį daugiau negu daugelis. Tai darykit, mums to reikia. Na, o visiems linkiu ramaus, gražaus ir gero vakaro. Gėris nugalės, ačiū. Dėkojame, gerbiamą Tadai. Šį renginį ir žinoma Klaipėdietė sveikina Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Negalėdamas dalyvauti renginyje, jo ekscelencija siunčia visiems susirinkusiems sveikinimus, kurį jums leidus aš dabar ir perskaitysiu. Mielos Klaipėdietės, gerbiami konkurso rengėjai ir svečiai, džiaugiuosi, kad šiandienos pasaulyje vis dar esama vietos stabilumui, gražioms ir prasmingoms tradicijoms. Drąsių, veiklių, ryštingų, talentingų, kūrybingų ir empatiškų moterų pagerbimas viena iš tokių. Rusijos agresijos Ukrainoje kontekste šios savybės įgauna dar didesnę reikšmę ir prasmę. Esu tikras, kad šių mečio konkurso dalyvės, skirdamos savo laiką ir energiją valstybei, miestui, bendruomeniai ir paprastam žmogui, kartu įkvepia ir aplinkinius. Padėti kitiems, tarp jų ir ukrainiečiams. Tiek kovojantiems mūšio lauke, tiek gyvenantiems nuolatinės grėsmės akivaizdoje, tiek pabėgusiems nuo karo, prisiglaudusiems Lietuvoje ar kitose šalyse. Jūsų atjauta, supratimas, ištiesta pagalbos ranka ar suteikiama viltis yra tai, kuo mes didžiuojamės kaip visuomenė ir kuo pagrįstai gali didžiuotis valstybė. Būtent tokiems žmonėms priklauso ateitis ir kasdienybė, kurioje gerovė jaučia kiekvienas. Norėčiau nuoširdžiai padėkoti konkurso dalyviams už tai, kad einate atsidavimo ir pašaukimo keliu, užskleidžiamą grožį ir įkvėpimą, prasmę ir atsakomybę. Už tai, kad esate, kad stengiatės, kad teikiate džiaugsmą ir šilumą, kad puoselėjate tikrasias vertybės. Norėčiau paprašyti ir toliau nešti gėrį ir šviesą, kuriais galėtų mėgautis visi be išimties bendruomenės nariai. Ačiū Jums už tai, ką darote.
Linkiu kuo geriausios sėkmės ir niekad neblėstančio įkvėpimo. Pasirašo Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Iš ties, kaip minėjo gerbiamas Tadas savo sveikinimo žodyje, laikai dabar tokie iš tikrųjų įtempti ir, na, dėje, bet jau metai laiko praėjo ir vis dar mūsų kaimynai turi kovoti su priešu. Nusiųskime mes ukrainiečiams šviesos ir kviečiu visus pakilti ir pagerbti tylos minutę tuos, kurie per šį laikotarpį dėje, bet paliko šį pasaulį. Dėkojame. Kasmet renginio metu yra išrenkama ne tik šių metų klaipėdietė, bet mes norime pasidžiaugti ir pasididžiuoti ankstesnių metų laimėtojomis. Tad kviečiu jas visas, išgirdus savo pavardę, pakilti iš savo vietų, o mes savo ruoštų norime jas apdovanoti gėlėmis, nors žinoma jūsų visais autringais aplodismentais. Pirmąją metų klaipėdietė išrinkta sportinių šokių ansamblio Žuvėdra vadovė Skaistutė Idzelevičienė. ...2004 metais šį titulą laimėjo vaikų ligoninės vyriausioji gydytoja Klaudija Bobenskinė. Trečiąją metų klaipėdietė paskelbta 2005 parolimpinių žaidynių Atenose čempionė, Vyturio vidurinės mokyklos kūno kultūros mokytoja Aldona Grigaliūnienė. ...2006 metais šį titulą laimėjo Lietuvos jūrų muziejaus direktorė Olga Žalienė. ...2007 metais šį titulą į namus išsivežė vyriausybės atstovė Klaipėdos apskrityje Kristina Vintilaitė. ...2008 metais metų klaipėdietė tapo Martyno Mažvydo mokyklos pradinių klasių mokytoja Žaneta Norkuvienė. Daugiavaikė mama, auginanti 3 savus ir 3 globojamus vaikus. 2009 metais titulą laimėjo Klaipėdos pilies džiazo festivalio vadovė Inga Grubliauskienė. Aplodismentai. 2010 metų klaipėdietė uostamiesčio verslininkė, visuomenininkė Nijolė Hansen. 2011 metais šį titulą laimėjo verslininkė filantropė Loreta Bosienė. 2012 metais metų klaipėdietė tapo juvelyrė Jurga Karčiauskaitė Lago. 2013 metais dokumentinių filmų kūrėja ir filantropė Dalia Kanclerytė. 2014 metais šį titulą laimėjo Lietuvos sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Klaipėdos viltis vadovė Janina Tulabienė. 2015 Švento Pranciškaus onkologijos centro direktorė Aldona Kerpytė. 2016 metais metų klaipėdietė tapo gydytoja Klaipėdos universitetinės ligoninės dermatologė Jolanta Česienė. 2017 metais šį titulą laimėjo gyvūnų prieglaudos Būk mano draugas direktorė Galina Kučinskinė. 2018 metais metų klaipėdietė tapo karalienės Luizės jaunimo centro dailės studijos varsa mokytoja Loreta Laurinavičienė.
2019 metų klaipėdietė šunų prieglaudos globėja Skaistė Svidraitė. 2020 metų Klaipėdos universitetinės ligoninės akušerijos ginekologijos departamento bendrosios praktikos slaugytoja Jūratė Rekašienė. 2021 metų klaipėdietė Maksimo Gorkio progimnazijos matematikos mokytoja ir dramaturgė Maja Tarachovskaja. Na ir 2022 metų klaipėdietė tapo scenografė dailininkė Sofija Kanaverskytė. Aplodismentai jai. Na, o dabar ne tik metų klaipėdietės titulą turinčioms, bet visoms šį vakarą esančioms čia ir už ekranų moterims, kurios tikiu tarptautinės moters dienos proga taipogi gavo gėlių, muzikinis sveikinimas. Sugeras lyg korys, vakaro būtų.
Kornelija Kupšytė ir Saulius Šiaučiulis. Metai išties buvo išskirtiniai ir neįprasti, bet klaipėdiečiai tradiciškai aktyviai siūlė, rinko ir balsavo už moterį, kuri jų manimų labiausiai nusipelniusi Uostamiesčiui savo darbais, iniciatyvomis ir pasiekimais. Metų klaipėdietės rinkimus jau 21 metus iš eilės organizuoja dienraštis Klaipėda. Aplodismentai! Na, o dabar prieš pradedant kviesti į sceną pretendentes, ant šios pakilos sveikinimo žodžių kviečiu Klaipėdos miesto merą Vytautą Grubliauską. Labas vakaras, garbioji publika. Įdomus čia tas mano statusas dabar toks. Būsimas buvęs meras. Bet nepamirštu tų metų ir tų nuostabių švenčių, pagerbiant, nusilenkiant metų klaipėdietėms. Iš tikrųjų, tai turbūt nėra vien tik šventė. Tai tiesiog net ir neberenginys. Tai yra jau tam tikras reiškinys, prie kurio mes jau taip pripratome, kad galiu nudžiuginti Klaipėdos dienraštį, jūs neturite kur trauktis. Jums nėra pasirinkimo. Jūs jau esate pasirinkti likimo ir turite tą misiją vykdyti ir ateityje. Iš tiesų, daug kartų yra skambėjusios frazės, kad gausybė metų klaipėdietės titulo vertų klaipėdiečių vaikšto miesto gatvėmis, dirba miesto įmonėse, gyvena mieste. Tikiu ir linkiu, kad ateis tas laikas, kada ir jos bus toje scenoje, bus tarp nominuotojų, bus ir galbūt ir išrinktomis. Bet jos dirba, kuria ne tam, kad pastebėtų, išrinktų, nominuotų. Jos tiesiog dirba kasdienį savo darbą. Jos tiesiog yra moterimis. Ir vien jau dėl to galima joms žemai nusilenkti, dėkojant už tai, kad savo darbų, savo veiklą, savo moteriškumu. Jos puošia Klaipėdą, ją gražina, daro mus tauresniais ir šviesesniais. Tai reiškinys turintis ir gerą filosofinę, simbolinę, įkvepiančią prasmę. Nes aš tikiu, kad kiekvienais metais įvardinę tų metų klaipėdietę. Tai yra ir įkvėpimo ženklas toms merginoms, moterims, kurios dirba kasdieniuose darbuose. Net nepastebi daug dalykų nuo tų darbų gausos. Bet joms tai yra tikėjimo, kad jos bus pastebėtos, kad jų darbas bus įvertintas, kad už jų moteriškumą bus padėkota. Tai yra tikėjimas ir viltis, kad tai bus. Todėl aš labai dėkoju visoms metų klaipėdietėms jau tapusiomis šiomis išskirtinio įvertinimo sulaukusiomis. Kiekviena iš jūsų esate ambasadorė. Miesto ambasadorė, miesto tikėjimo jumis ambasadorėmis, miesto vilties ambasadorėmis. Ir jūs tą puikiai žinote. Nežinau, tikrai nežinau ir džiaugiuosi, kad nežinau, kas bus šių metų klaipėdėte,
Nes žvelgdamas į bet kurią iš esančių čia, žvelgdamas į tas, kurių nematau čia, tikiu, kad kiekviena iš jų verta būti to. Bet klaipėdiečiai jau pasirinko, klaipėdiečiai išrinko. Manau, nebuvo lengvas procesas, bet tikrai džiaugsiuosi pasveikindamas, turėdamas galimybę pasveikinti šių metų klaipėdietę. Ir nors mes kalbame apie metų klaipėdietę, mes kalbame, kad Klaipėda turi gerą progą nusilenkti klaipėdietei. Aš sakyčiau, kad šitai klaipėdietei turėtų nusilenkti ir metai, nes klaipėdietės to tikrai vertos. Būkite laimingos, puoškite Klaipėdą ir mes jūs mylime. Na, o dabar noriu pristatyti pirmąją šių metų pretendentę. Angelina Banytė. Dailininkė, sukūrusi mozaiką ant Klaipėdos Švento Pranciškaus Asyječio bažnyčios fasado. Tai yra didžiausia visoje rytų Europoje, beveik 100 kvadratinių metrų dydžio bizantiškos smaltos mozaika. Prašom į sceną. Per daugiau nei 4 kūrybinio darbo dešimtmečius sukūrė nemažai monumentaliosios tapybos kūrinių. Jos kūrybos sieną užpildytų daugiau kaip 1000 kvadratinių metrų plotą. Angelina Banytė taip pat yra Klaipėdos kultūros magistrė. Labadiena, ponė Angelina. Aš norėčiau jūs šiek tiek pakalbinti, jeigu jūs nieko prieš. Ar jaudinatės? Kalbėkite į mikrofoną, kad visi mus girdėtų. Gerai? Jaudinatės. Viskas žinokit gerai, visi savi, visi žinokit nusiteikę, kuo puikiausiai jūsų atžvilgiu. Ir mes jau labai didžiuojamės jūsų darbais ir mes labai džiaugiamės, kad jūs esate tarp nominantų. Aš, kiek man yra žinoma, jūs nesate klaipėdėtė, taip? Jūs negimėte Klaipėdoje? Negimiau Klaipėdoje. Dabar gyvenat ir kiek aš... Nuo 76 metų. Nuo 76. Ir jūs įsimylėjot Klaipėdą, taip? Taip. Aš noriu pasmalsauti, sakykit, ar turite Klaipėdoje kažkokią tokią vietą, kur jūs dažniausiai aplankot, kur jūs daugiausiai ten traukia, kur galbūt ta vieta galbūt yra jūsų ramybės uostas, o galbūt įkvėpimo semėtės ten? Nu, neturiu konkrečios. O kaip pajūris? Senamestis, Danės pakrantė? Senamestį gyvenu, senamestis taip, pajūris irgi žinom. Aš kaip tikras klaipėdėtis puikiai jūs suprantu, kad na, Klaipėdos nepamilti turbūt yra neįmanoma. Taip. Labai džiaugiamės, kad mes jūs turime, džiaugiamės dar kartą ir didžiuojamės, kad šį vakarą esate čia. O dabar jūsų aplodismentai ir gėlės nuo mūsų rėmėjų ir dovanos jums. Gėlių puokštės dovanoja gėlių salonas Graži gėlė. Grožio ir sveikatinimosi procedūromis kviečia pasimėgauti medicinos centras Lorna. Finalistėms taip pat skiriami Klaipėdos baseino ir kito kino teatro Arlekinas kvietimai, kiekvienai skiriama dienraščio Klaipėda prenumerata. Antroji kandidatė. Diana Mačiūtė. Aplodismentai. Karate Kyokushin Okinawa klubo prezidentė. Pirmoji moteris Lietuvos istorijoje apsiginusi 5-ąjį dan. Netgi 2 kartus pripažinta geriausia metų trenerė. Lietuvos kūno kultūros federacijos prezidiumo narė. Lietuvos rinktinės trenerė. Pasaulio ir Europos čempionė. Meistrė šią sporto šaką užsima jau virš 30 metų. Diana Mačiūtė tapo pirmą moterimi Lietuvos istorijoje pasiekusią tokį aukštą meistriškumo lygį, o tai liudija apie ypač stiprų charakterį bei atsidavimą sportui. 2022 metais jos vadovaujamas klubas tapo techniškai stipriausiu Lietuvoje ir Europoje. Ar galite išduoti, na, aš asmeniškai su karate neturiu nieko bendro. Ką reiškia tas 5-tas dan, kad mes visi įsivaizduotume, jeigu taip keliais sakiniais, ir kaip tai yra sunku ir sudėtinga pasiekti? 5-tas danas tai yra paskutinis juodas diržas, kuris jame reikia laikyti egzaminą. Jisai trunka 2 dienas, po 5-6 valandas, technika ir kovos.
Tai va tas charakteris, valia ir tikėjimas ir veda į tai. Tai yra begalinis metų stažas, kadangi po kiekvieno juodo diržo, tai yra tik tai 5 tokios smulkios geltonos juostelės, tai tik tiek tiesako apie tą 5 daną, bet visa tai yra tai, visa tas gyvenimas nuo vaikystės iki dabar. Ir kadangi jis yra paskutinis, bet taip pat gaunas ir pirmas, o ką toliau? Galiu tik pasveikinti su šiuo laimėjimu. Kitas mano klausimas, sakykit, per visus čempionatus, aš tikiu, kad jūs turite begalę medalių ir visokiausių apdovanojimų, tau ir taurių. Ar yra kažkokia speciali vieta namuose, kur jūs visą tai laikot, kažkaip sudėta specialiai, ar... Dabar džiaugiuosi, kad čempionate dovanoja tik medalį ir dabar noris tik storesnio medalio, nes tos taurės netelpa nei sportininkų namuose, nei pas tėvus, nei pas saliai. Šiaip tai daug metalo, o iš tikrųjų net nepamenu, kiek jų yra, o iš tikrųjų visi atsiminimai yra tik širdyje. Tai kai klausia trenerė, kiek jūs turite tų taurių, sakau, nežinau, nu kaip nežinot, nu nežinau, žinau tik momentus, kurie man yra patys svarbiausi. Supratau. Tai pamodeliuokim šiek tiek situaciją. Jeigu šį vakarą jūs taptumėte metų klaipėdietę ir vat štai jūsų dešinėje yra va tokia graži statulėlė, iš tikrųjų rankų darbo, ar rastumėte tarp visų šitų taurių vat kažkokią ypatingą vietą šitam apdovanojimui savo namuose? Aš galvoju, man statulėlės nėra ypatingos. Ypatinga tik yra akimirka. Ir yra ta akimirka, kad aš čia stoviu ne salėje, o kažkur tai... Kažkieno sugalvota, kad aš turėčiau būti čia, o dabar netreniruoti, tai ši akimirka yra nuostabi ir kokia be būtų statulėlė, ji yra skirta visiems ir turbūt tiesiog tai tik momentas. Aplodismentai Dianai, na ir mūsų remėjų gėlės ir dovanos jums. Na, mėlėjo, audringesniais aplodismentais palydėkime ponę Dianą. O dabar muzikinį sveikinimą dovanoja Paulius Barzinskis. Pasitikite. You are a falling star, you the getaway car, and the light they send when I go too far. A swimming pool on an endless day, and you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kind of cute. When you smile at me, you know exactly what to do. Baby, don't pretend you don't know it's true, 'cause you can see when I look at you. And in this crazy life, and through this crazy time, it's you, you make me sing. You're every line, you're every word, you're everything. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my everyday. And I can't believe all that I'm your man, and I'm good to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, or does it see it through? And you know that what the love can do. And in this crazy life, and through this crazy time, it's you, it's you, you make me sing. You're every line, you're every word, you're everything. So la la crazy time, it's you, you make me sick.
amazing. You're every line, you're every word, you're everything. You're every song, and I sing along, 'cause you're my everything. Tęsiame metų klaipėdietės apdovanojimų ceremoniją. Pristatau jums trečiąją pretendentę. Loreta Narvilaitė. Klaipėdos kompozitorė. Moteris geba suderinti šeimos gyvenimą, pedagoginį darbą, straipsnių rašymą ir muzikinę vadybą. Jau 19 metus ponė Narvilaitė dirba koncertų salės repertuaro meno vadove. Su jos ateimu prasidėjo nuoseklus ir profesionalus koncertinių programų sudarimas. O tai prisideda prie miesto kultūrinio gyvenimo klestėjimo. Ji yra atsakinga už Klaipėdos muzikos pavasario, permainų muzikos, salvę muzikos ir Klaipėdos karilionų festivalius. Per metus jai tenka atrinkti ir sustyguoti net apie 200 koncertų. Labas vakaras, ponė Loreta. Labas vakaras. Kaip jūs jaučiatės šį vakarą? Ačiū, gerai jaučiuosi. Žinoma, tai yra netradicinis renginys, aš labiau pratusi prie klasikinės muzikos renginių, bet čia irgi taip pat yra tikrai labai didelė šventė. Puiku. Aš norėčiau paklausti jūsų vieno klausimo, nes man labai strigo jūsų aprašė labai gražus palyginimas, kad jūs vadybos darbą palyginote su juoda duona, o kūryba su desertu. Aš, kadangi asmeniškai pats esu didžiulis smaližius ir aš save desertais palepinau labai dažnai, noriu paklausti jūsų, kaip jūs palepinate save tais desertais? Iš ties, matyt, todėl aš taip išsireiškiau, dėl to, kad darbas koncertų salėje mano yra ta juoda duona, kasdieninė duona, kuri yra tikrai labai labai gardi. O desertas tai yra kompozicija, kūryba. Ir tai yra mano laisvalaikis, mano laisvos minutės ir aš stengiuosi šito deserto paragauti, jei ne kasdien, tai kas antrą dieną savaitgaliais. Kita vertus, aš irgi esu labai didelė smaližė. O ar turite kokį, na, tokią procesiją, kažkokią tai ritualą, kur, vat, kada jau lepinatės to desertu, nežinau, pasitaisote, tarkim, žalios arbatos puodelį, ar ten kažkokį tai, ar yra kažkoks ritualas susijęs su tuo? Taip, desertas turbūt neįmanomas be arbatos. Tai ir arbatos pasitaisau, ir kavos pasitaisau. Tikrai labai mėgstu desertus ir labai mėgstu tą laiką ir tiesiog laukiu tų valandėlių, kada galėčiau skirti kūrybai. Ačiū, Loreta. Aplodismentai jums. Mūsų rėmėjų dovanos ir gėlės taip pat keliauja į sceną. Šiek tiek staptelkim čia viduryje, nes gavau pastabą iš fotografų, kad nespėjo užfiksuoti mūsų nominančių. Štai prašau. Aplodismentai, mėrėjai. Ačiū jums. Nekantrauju jums pristatyti ketvirtąją šio vakaro pretendentę. Indrė Razbaudauskaitė Venskė. Jau daugiau kaip 10 metų skatina jaunimą domėtis verslumu, rinkodara, atrasti savyje lyderius. Ji dalyjasi savo patirtimi ir dėsto LCC, ICM ir VU verslo mokykloje. Yra Lietuvos marketingo asociacijos Klaipėdos skyriaus pirmininkė. Moteris daug laiko atiduoda mentoriaudama įvairiose programuose su inovacijų agentūra bei Junior Achievement programomis. Keliaudama per tarptautines konferencijas, dėstydama užsienyje kaip kviestinė dėstytoja, viešina Klaipėdos miesto vardą, įkvepia aplinkinius kūrybai, motyvuoja siekti savo tikslų. Labas vakaras. Labas. Kadangi jūs turite labai daug
sąlyčio su jaunimu, su studentais ir va, jūsų ta tiesioginė veikla. Ir kadangi jūs labai labai gražiai atliepiate apie Klaipėdą, kaip apie miestą, kad jums čia labai patinka, aš noriu paklausti, ką jūs matote va, to jaunojoj mūsų kartoje, kas mūsų laukia, ar jų akise taip pat dega tas noras duoti žmonėms, duoti miestui. Ir va, tokia altruistiškai nusiteikusiu, pasakykit, kas mūsų laukia. Aš labai tikiu, kad mūsų laukia tikrai labai graži ateitis. Klaipėda yra apskritai miestas pilnas potencialo ir pradėdama dėstyti, iš tikrųjų labai buvau skatinama bendrystės ir tos bendrystės jausmos su studentais, su jaunimu. Labai tikiu jų idėjomis, kai nori likti Klaipėdai, nori kurti savo verslą ir tiesiog atrodo visada skatinu juos tai darykite tai. Ir bus, aišku, gali būti sudėtinga ar ne, gali būti kažkokių tai nesėkmių, bet mes visi kartu galim padėti. Tai tiesiog kartais juokauju, turiu tos rožinius akinius ant savęs, šį kartą ne rožinius, bet tikrai labai tikiu, kad Klaipėdoje turim begalę potencialaus, verslaus ir lyderiaujančio jaunimo. Labai džiugu girdėti. Ačiū Jums. Dėkui. Didžiuojamės, kad jūs turime, dėkojame už jūsų veiklą ir gėlės ir dovanos keliauja į sceną jums. Neskubėkite, akimirka žavinga. O dabar visi aplodismentais palydėkime, ponė Indrė. Labai džiaugiuosi galėdamas pristatyti dar vieną damą, kuri kartu su maestro Sauliumi skirs nuostabią dainą. Pasitikite Julija Jegorova. Labas vakaras. Everything means nothing if I ain't got you.
Sveiki sugrįžę į jubiliejinius 21-osius metų klaipėdietės apdovanojimus. Tęsdamas noriu pristatyti penktąją šių metų šešetuko pretendentę. Tai yra Marta Wendland. Teatro Artin įkūrėja ir režisierė, meno namų vadovė. Prieš ketverius metus jauna režisierė įkūrė šviesaus atminimo teatro pedagogo Gedimino Šimkaus teatrą Artin. Skirtingų profesijų atstovai susibūrė po vienu stogu ir atrado savo žiūrovą. Praėjo 22 metai, poniai Wendland pažymėti naujų projektų meno namų Artin įkūrimu. Tai kol kas vieninteliai meno namai Klaipėdoje, kurie siūlo kultūrinį švietimą suaugusiems, kur žmogus per tam tikrą laiką gali įgyti įgūdžių ir įgyvendinti savo svajones. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar turime mikrofoną? Man pasirodė, kad jis šiandien. Turime. Puiku. Aš noriu paklausti būtent apie tai, apie šio teatro įkūrimą. Kaip ir, na, bet kokie didžiuliai projektai, bet kokie didžiuliai darbai, knyga ar daina, viskas prasideda nuo pirmos minties. Ar galite pasidalinti paslaptimi, kokia ir kada buvo ta pirmoji mintis, iš kurios išsivystė toks didžiulis ir gražus jūsų darbas? Pirmoji mintis buvo apie tai, kad Klaipėdoje labai daug veiklų yra jaunimui, vaikams, paaugliams. O ką veikti brandaus amžiaus žmonėms arba darbingo amžiaus žmonėms, net nežinau, kokiai kategorijai reiktų priskirti, bet ką veikti darbingo amžiaus žmonėms po darbo? Kur jiems eiti? Baseinas, joga, šokiai. O jeigu žmogus nori į teatrą, o jeigu žmogus nori vaidinti, o jeigu jis turi pašaukimą teatrui, bet galbūt gyvenimas susiklostė taip, kad pasuko truputį kitų kelių. Ir sugalvojau įkurti teatro būrelį suaugusiems, kur susirinko be proto talentingi žmonės ir iki šiol su jais dirbu. Ir tas teatro būrelis išaugo į Gedimino Šimkaus teatrą Artin, kuriuo šiuo metu gana sėkmingai vykdo savo veiklą Klaipėdoje ir jau gastroliuoja ir užsienyje. Puiku. Ar daug Klaipėdoje gabių, neprofesionalių suaugusių, kurie vat, nori šitoje veikloje dalyvauti? Ir ar, jeigu jų iš tikrųjų labai daug, kaip jūs skirstot, kaip jūs atrenkat tos žmonės, vat, kurie pas jūs ateis? O jeigu jūsų patalpos jau nebeleis, kaip bus tiek daug norinčių, kaip jūs plėsitės? Ar turite jau ateities alternatyvą? Ar apgalvojate tai? Labai geras klausimas. Dėl to, kad mūsų teatre šiuo metu, kaip aš sakau, full house'as. Ir jau į teatrą naujų narių priimti nebeturiu galimybės, todėl galvojau, ką daryti toliau, nes žmonių labai daug norinčių. Ir atsirado Artin teatro studija, kurioje žmonės lanko teatro studiją ir po kažkiek laiko užauginę, kaip aš sakau, aktorinius raumenis, galės persikelti į Gedimino Šimkaus teatro Artin aktorių trupę. Bet tam reikia laiko ir mokslų. Na ir jūs klausite apie patalpas, o tai yra labai jautri tema, nes mes repetuojame 40 kvadratų kambarelyje, o paskui tos spektaklius keliame į Klaipėdos dramos teatro ir ne tik scenas. Tai mums jau nebeužtenka vietos, bet jos bus ir daugiau. Tai va dar vienas puikus įrodymas, kaip nuo vienos mažos minties gali išsivystyti į dar kitą didesnį projektą. Teisingai? Taip. Ačiū Jums, didžiuojamės, džiaugiamės, kad Jūs esate ir gėlės, ir dovanos keliauja į sceną. Ar spėjote nufotografuoti šią žavią damą? Puiku. O dabar noriu pristatyti paskutinėje pretendentę. Tai yra Rūta Žydžiūnienė, choreografė, pedagogė, linijinių šokių mokyklos Line Dance LT įkūrėja Klaipėdoje.
organizuoja tarptautinius linijinių šokių festivalius Palangoje, Maroke, Ispanijoje, taip pat garsina Klaipėdos vardą už Lietuvos ribų. Organizuoja tarptautinių šokių stovyklą vaikams ir suaugusiems, organizuoja WCDF tarptautines reitingines šokių varžybas. Kasmet per tarptautinę šokių dieną šokiais džiugina klaipėdiečius ir miesto svečius. Moteris visada trykšta gera energija ir jie užkrečia kitus. Ar tai tiesa? Nežinau, jūs pasakykit. Jūs pasakykit, kaip audringais aplodismentais mes suprasime, kad taip. Aprašyme apie jūs, na, kad aš rašiausi renginiui, skaičiau šiek tiek apie kiekvieną pretendentę. Jūs nežinote, tada bent jau nežinojote, kas tas pilkasis kardinolas ir taip įvardinote tą žmogų, kad tai yra kažkoks pilkasis kardinolas, paslaptingas žmogus, vyras ar moteris, kuris inicijavo jūsų dalyvavimą šitame konkurse. Ar jau žinome, kas tas pilkasis kardinolas? Nu, ašgi moteris, aš vis tiek sužinojau. Pradžioje iš tikrųjų nežinojau iki pirmo etapo pabaigos, bet šiai dienai žinau ir labai džiaugiuosi ir tikrai buvo labai labai netikėta. Ir tai yra mano šokėja, kuri inicijavo šitą mano dalyvavimą. Aš galiu tik pasidžiaugti, kad yra tokių žmonių, o tai yra įrodymas, kad darbai giria, tiksliau žmogų giria darbai. Tai tie žmonės, kurie jūs supa, puikiai išsako tą poziciją apie jūsų darbus, apie jūsų energiją puikią, kurią jūs spinduliuojate. Ir visų mūsų audringi aplodismentai jums. Ačiū. Džiaugiamės, didžiuojamės, dovanos keliauja į sceną. Akimirka fotografui. Pasveikinkime dar kartelį. Jau visai netrukus šis specialiai šitam renginiui sukurtas įstabus Edmundo Unguraičio kūrinys iš stiklo galerijos atiteks į metų klaipėdietės 2023 rankas. Taip pat būtent jai išskirtiniai klaipėdietei skiriama puokštė iš gėlių salono Graži gėlė. Grožio ir sveikatinimosi procedūromis kviečia pasimėgauti medicinos centras Lorna. Taip pat skiriami Klaipėdos baseino ir kino teatro Arlekinas kvietimai. Dienrašio Klaipėda prenumerata bei sveikatinimosi procedūrų kuponas iš kardiologijos klinikos testas. Na ir žinoma, be viso šito atsakingos pareigos, na, atstovauti garbingą ir labai gražų titulą metų klaipėdietės titulą. Na, o prašnekus apie grožį, mėlėjai ir tie, kurie už ekrano, kviečiu atkreipti dėmesį, nes netrukus puikus muzikinis kūrinys, kurį dovanoja Klaipėdos styginių kvartetas.
Klaipėdos styginių kvartetas. Tomas Cinelis, Teodora Mortas Staigė, Edvinas Kaziukaitis ir Kornelija Kupšytė. Štai ir atėjo iškilmingiausias šio vakaro momentas, kuomet pernai 20-ąją metų klaipėdietė tapusi menininkė scenografė pedagogė Klaipėdos kultūros magistrė ponė Sofija Kaneverskytė šiandien turėjo perduoti metų klaipėdietės titulą į konkurso laimėtojos rankas. Gyvenimo verpetai pakreipė iškilmingo vakaro organizatorių bei pačios Sofijos planus. Moteris šiomis dienomis turi pasirūpinti savo sveikata. Bendraujant telefonu su ponė Sofija, ji išties labai labai apgailestavo, kad šiandien fiziškai negali būti čia su mumis ir negali pasveikinti šių metų klaipėdietės. Bet jis siunčia sveikinimus, kurį aš netrukus jums perskaitysiu. Kai tapau metų klaipėdietė, mane apėmė atsakomybės jausmas. Supratau, kad turiu pateisinti šį vardą. Manau, kad man tai pavyko. Surengiau parodą ir išleidau knygą. Prisipažinsiu, kad ties tuo nesustojau. Dabar ruošiu dar vieną parodą. Jei sveikata nesutrukdys, pabaigsiu rašyti romaną apie netikėtą moters pasiaukojimą ne šeimai ar vaikams, o paties meno išsaugojimui. Šių metų konkurso laimėtojai norėčiau palinkėti to paties, ko mintimis linkėjau pati sau. Nenuleisti rankų. Nepasiduoti materialinėms ar garbės troškimo pagundoms. Linkiu sąžiningai tęsti savo žmogiškąją misiją. Ne aš sugalvojau, kad turime palikti pasaulį geresnį negu radome, bet man ši mintis labai patinka. Šiandien svarbiausia prisidėti prie Lietuvos ateities gelbėjimo, kad mūsų žmonės nesumaterialėtų, nesipjautų tarpusavyje ir kad būtų taika tarp žmonių ir tautų. Sveikinimo žodžiui ir metų klaipėdietės paskelbimų iškviečiu šio iškilmingo renginio mecenatą Mūsų laikas ir valdybos pirmininką Rimantą Cibauską, kuris jau nuo pat pirmosios ceremonijos buvo kartu su mumis. Labas vakaras, gerbiamos ir gerbiamieji. Iš tikrųjų, man didelė garbė būti nuo renginio pradžios visus tos 21 metus. Ir iš tikrųjų, ypatingai paskutiniais metais matau, kad šitas renginys, šita šventė tampa vilties šventė. Ir iš tikrųjų, kaip pas mus aplinkui tiek yra daug įtampos, šalia karas, prieš tai buvo pandemija, tai iš tikrųjų mūsų metų arba mūsų klaipėdietės savo kilniais pavyzdžiais mus įkvėpia nesustoti daryti tuos darbus, kuriuos mes darom kiekvieną dieną, nes dažnai yra pagundos šiek tiek galbūt atsipalaiduoti, nepadaryti kažko. Tai jau aš džiaugiuosi, kad tos mūsų Klaipėdos moteris iš tikrųjų yra mums įkvėpimo šaltinis. Ir iš tikrųjų, sakyčiau, šitą metų klaipėdietės arba šitą nominaciją turi dar ir tokią labai unikalią galbūt savybę, kad kiekviena moteris tapusi metų klaipėdietė užsiaugina tokius kilnius didelius sparnus, kad padaro tiek daug, kaip vat, prieš tai čia minėjo ir Sofija, kad nustebina ir mumis ir galbūt net ir pačią save. Tad dar kartą leiskite pasveikinti visas nominantes, o ypatingai šio vakaro karalienę. Na ir dabar svarbiausias ir pats atsakingiausias šio vakaro momentas, kuomet mes pagaliau išgirsime, kasgi tapo šių metų klaipėdietė. Su specialiu voku atkeliauja Klaipėdos dienraštis vadovas Vidas Milkevičius. Gerbiamas Vidai, kur jūsų laiškas? Labas vakaras. Aš laišką turiu. Saugau nuo visų piktų ir nepiktų žmonių.
šią paslaptį saugau iki tos akimirkos, kol paskelbsiu 2023 metų klaipėdietę. Visos finalistės kūrybiškos, sportiškos, energingos, bendromeniškos ir, kas svarbiausia, jos yra širdy klaipėdietės. Sveikinu visas, o dabar jums leidus ir visiems vyram pritarus. Metų klaipėdietė 2023 tapo Diana Mačiūtė. Sveikiname šių metų nugalėtoją. Jai dovanojimas jau minėtas specialiai šiam renginiui sukurtas Edmundo Unguraičio kūrinys iš stiklo galerijos ir kitos dovanos. Diana, sveikinam, linkim ko geriausios kloties. Ir kad penktas danas nebūtų paskutinis žingsnis klaipėdietiškame gyvenime. Sveikinam visi, nuo mūsų skaitytojų, redakcijos ir visų susirinkusių vardų. Džiaugiamės. Aš minėjau, kad tų trofėjų nėra kur dėti, bet ši akimirka tikrai tokia, kaip sako, va, tos visos gėlės, tai yra pavasaris ir pavasaris čia šitoje salėje, nors laukė ir žiema. Blogiausia tai, kad, kaip minėjo rengėjai, vedėjai ir visi, kad tai yra įsipareigojimas. Tik dabar nesuprantu, kam turiu įsipareigoti, nes aš darau tai, kas man patinka, kas mano širdyje, kas vyksta su meilė ir kasdien. Ir įsipareigoju, turbūt gal spėsiu grįžti į salę, kol dar visi vaikai nepabėgo. Tai galbūt tiek. Ir gal kviečiu tiesiog tada visus nuoteikį, tada jeigu tai fainiai čia pas mus neformaliam ugdyme ir iš tikrųjų ne žodžiais, o darbai, sako, bet šiais laikais reikia ir šnekėti. Nemoku ant scenos, moku kitaip salėje, kažkiek japoniškai, kažkiek ir jaunimo kalba jau išmokau ten su jais, su trumpinimais visais šnekėti. Labai smagu su jais dirbti, dėl to nespėju nei senti, nei tapti tą mokytoją, būnu draugais, draugė jiems, mama ir pavyzdys. Kaip jie man minėjo, ką turiu pasakyti, bet baisiausia tai, kad kartais vaikai nori laimėti šiaip, bet sakau, aš neinu varžytis. Tai kaip reikės pasakyti, kad aš nieko nedariau ir gavau? Nežinau, nes jie taip nori, žinokit, jie taip nori, o juos priversti dirbti, sportuoti yra tikrai sudėtinga. Tai galvoju, kad jie nežiūri galbūt šitos transliacijos, nes ir aš nežinau, kad čia bus tiek daug šitų sekančių kamerų, kad jį, sakysiu, dariau daug atsispaudimų, pritupimų ir visą kitą ir gavau taurę. Tai ačiū jums už šitą galimybę labai. Ačiū tie, kurie balsavo, mane palaikė ir už pasitikėjimą. Dabar paprašysiu šių metų klaipėdietę stoti į vidurį. Vyrai, prašau prisidėti ir paprašysim fotografo padaryti istorinę nuotrauką su metų klaipėdietė 2023. Nagi, netyla, aplodismentai netyla, taip laukiam šitos akimirkos ir mes pagaliau sužinojame, kasgi tapo šių metų laureate. Dėkojame laureatei, prašome priimti savo vietas, o dabar dar vienas muzikinis sveikinimas jums. Thank you.
lietus panglostė veidus. Mes tylėdami kalbėjom, jausmai neturi sienų, kas naktį ir kas dieną, man viskas primena tave. Kai pakyla vėjas, žinau tai tu, kai audra nutyla, žinau tai tu, girdžiu tik tavo vardą, liečiu aš tavo veidą. Žinau tai tu. Ir nesvarbu, kur eičiau, ir kur tik bepažvelgčiau, visur matau tavo akis. Plaukose dar liko šiandien paskutinis bučinys. Oh, aš žinau, kad tu nekaltas, ir tas lietus jau nebegrįš. Oh, jausmai neturi sienų, kas naktį ir kas dieną, man viskas primena tave. Kaip pakyla vėjas, žinau tai tu, kai audra matyla, žinau tai tu, girdžiu tik tavo vardą, liečiu aš tavo veidą, ir jei tavęs nėra šalia, žinau. Ačiū labai. Žinau, kad geri darbai ir kai tai darai nuo širdžiai, niekada nepalieka abejingų. Tai aš noriu, kad dar kartelį visi paplotumėt šio vakaro nugalėtojai. Sveikinam. Ačiū labai. Taip pat norime ypatingai padėkoti visiems, su kurių pagalba šis renginys įvyko. Ilgametis metų klaipėdėtis rinkimų garbės mecenatas, nekilnojamo turto valdybos valdymo įmonė Mūsų Laikas. Pagrindiniai rėmėjai – bendrovė Švyturys Go nealkoholinis. Jūrų krovinių kompanija Bega. Kiti rėmėjai – aplinkosaugos uostės sprendimus ir paslaugas teikianti įmonė Parsekas. Tarptautinė laivybos ir logistikos įmonė DFDS. Kardiologijos klinika Testas. Partneriai – lietuviško kapitalo integruotas medienos perdirbimo įmonių holdingas Vakarų medienos grupė. Odontologijos klinika Vaidenta. Medicinos centras Lorna. Renginių techninis aptarnavimas – ProDJ. Renginio transliacija – live video. Režisūra – Teorema teatras. Mėla publika, esanti čia ir kitapus ekrano. Priartėjus renginio pabaigai, aš visos kūrybinės komandos vardu noriu palinkėti, kad jūs visi rastumėt kuo daugiau optimizmo visose situacijose ir mes kuo dažniau ir plačiau šypsotumėmis. O mes savo šypsenas jums dabar dovanojame su maestro Sauliu Šiaučiuliu.
breaking when there are clouds in the sky. You'll get by if you cry through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Šviesai neleisk užgesti ir nesvarbu, jeigu ašara kris, jei ateis liūdesys, šypsokis, verkti norėsis, juokis, lengva gyventi, kai žinai, jog tu šypsai. Ir nesvarbu, jeigu ašara kris, jei ateis liūdesys, šypsokis, verkti norėsis, juokis, lengva gyventi, kai žinai, jog tu šypsai. Maestro Saulius Šiaučiulis.